що мучити Бога такі часа, що їхня виникла вчорей на землі і вирос на матері Бога. Потім був дідо Харцов, що кожен час мені не стерігав. Бандіна Яней, паркетей, там. Реєструвати, розказати для маски, бандити. Там же приєдуть на Суровки, Песера, Корейки. Я приєдуть до Путіна, хто реєстрація, хто заробок. Теж таки пішло, ніхто не підходив. Не віде. Не було, щоб я був організація, то після істига культури. От нас там працює терапія, і виявилось на формалюсі, і ти подумав таке. А ти я вію персіна, вію проблема, і бандяня вони партитеїста деліка Петендрінці, став патент, і по то ініціяло мене місто культуру, політику, сносити рентгіно групе. Групе, які курів, стукуємо. І в цій групі практично ділко ділося на тут. Мене Далібор, мене Далібор Путя, спадіть, я був патріця, не хочу реєструвати з проблема. Довгів, можів, професіонери, хто де практично на бенді не патріці максималі так, а я йду мусу полягути. І мусу компетенцію. Наступне, і від Галутина і Вятинен, що з дарбу групи Лейва, у нас було не лобей непотенцій, хоча дарбу групи, куди я зарегував Арвіда Шлемівця, тоді дарбу був організовано з лобей простей, наші дійством застрілості і того революції, яку було патріста, і шкафу початку протарбу, і того отапки, то є нас практично покартовано, то спочатку позиції. Тоді, конечно, пандемія, це мало тарібу з ініціатива було патріста, і розпорядник, який буде наші покази з культурою, на нужному місці, на місці було перенесати ЦСГД аналізи, коли я написав публіка, вони вішили, я далі на тебе нарасти цінзала біля мене тоді, бо не сміти не розмовити, бо зробив не був на ту сайту. І ти знав мене, як добре людина, як життя, як і падає життя. Так що це буде група, так, бо група з результати, ніякого довго не було авторки, ні місто Каріба не було тільки, ні Афломи, ні Борісі, що посередньо проходжу лавке, оре, і я до мене на Каріба з пасним, бо я спустив під день поміщенки, на спадіті мене практично витаження сліди, і дав бути втрати, що не сповнені, це цей був рівень телефону, коли якщо ми справимо, а то ми спосередили, ми приймемо. Тоді, до цього пункту, нас припадки. Ебо так, я на пастору, не розповідаю, який грав обидві на дітку. Що то є, бутен резолюцію є, і атаки, то є, на цьому пілот згодене. Арміді Шерницької, Путін через групи з Путіним, то є місто Швітімо, культура, спорту комітету Путіним, то є колись. Практично, дарбо групи подавало те, як не хаже, не скидало якусь документу, а кидало не працювався, спустя посібі, щитний віко, як на своїй посередині по дарбо групи смерей. Це був лопення професіоналу, у нас край азерне лопення патентів до цього, як ти віко. Залкально з Чепштавським, як нам оцарі до Сварду, ну, а це прощіте.
gal ir kiek nepagristos kritikos, ypatingai už jos neatvykimą į Alytaus miesto kultūros politikos mokytojų rengimo grupės posėdį. Kadangi tik dabar paaiškėjo naujos aplinkybės, nes jinai kreipėsi į meno tarybą, ir paaiškėjo, kad jinai ilgą laiką sirgo, turėjo ligoninę. Ir vėlgi mes manome, kad tai šios darbo grupės pirmininko nekompetencija. Nežinoti, kodėl žmogus, kuris praktiškai aprūpindavo, pateikdavo šiai darbo grupė pagrindinius dokumentus, visgi jisai net nežinojo, kad žmogus fiziškai negali dalyvauti darbo grupės susirinkimuose. Meno taryba taip pat įvardina, kad nedarė atsakomybės, atsakomybės už atitenka ir tuometinė kultūros skyriaus vedėjai Birutei Kalickienei. Nes jos nurodymu ši darbuotoja buvo įpareigota dirbti kitus darbus, nežiūrint to, kad šios darbo grupės susirinkimai buvo iš anksto numatyti ir aiškiai reglamentuoti ant dviejų laiko susirinkimų. Todėl kultūros meno taryba siūlo priimti rezoliuciją ir šiuo klausimu, kurio reikalavimas būtų toks. Praktiškai tai reikalavimas būtų dėl miesto kultūros politikos nuostatų formavimo. Kadangi tokių kultūros politikos nuostatų, kultūros politikos mes labai smarkiai pasigendame mieste. Ir matome, manome, kad nauja meno taryba turėtų atsukti miesto suvaldybę, dirbti šią kryptimį, nes spragos dėl šitai nuostatų nebuvimo yra akivaizdžios. Taip mano kultūros ir meno taryba, kuri sėdi šiuo metu prieš jus. Ir dabar dar keletą sakinių apie likusius dalykus, labai trumpai. Šitą SSGG analizę buvo bandoma vienokia su tokiu būdu įtraukti į strateginį planą nuo 14-15 metams. Vienas atstovas dalyvavo taip pat ir šitos rengimo grupėje, šito strateginio plano rengimo grupėje. Tai gana sunku padaryti, nes praktiškai strateginis planas yra rengimas pagal esamą savivaldybėje. Savivaldybės jau daugelio metų praktika ir priemonės, neturim politikos praktiškai, jau aiškiai turim konkrečias priemonės. O tos priemonės, neturint politikos, yra sunkiai pritaikoma. Taip pat ir savo įsitvarkinėjai komisijų deleguoti mūsų nariai. Ir dar vieną labai svarbų darbą, kurį atliko šitą kultūros ir meno tarybą, tai jis surinko visą medžiagą, tai iki šiol įmanoma rasti medžiagą, kiek mums tai pavyko. Surinkome apie Lietuvos kultūros ir meno tarybos istoriją nuo pat jos susikūrimo 1996 metais. Ji buvo sistematizuota, aprašyta ir paviešinta specialiai kultūros meno tarybos sukurtoje svetainėje, kuri vadinasi meno taryba LT, ir ten galite rasti šiandien. Kadangi mums visgi nepavyko surasti dokumentų, nes nežinome, kaip tai buvo padėti dokumentai nuo 96 metų iki 2001 metų. Tarsi jie turėtų būti, labai atsiprašau, tarsi jie turėjo, yra tokių žinių, kad jie buvo priduoti į kultūros skyrių, bet mūsų informavo, kad ten kažkaip kol kas bent jau jie nebuvo rasti. Todėl istorija nuo 96-2001 metų yra surinkta praktiškai, kas buvo rasta žiniasklaidoje iš įvairių tuometinių pranešimų. Protokolų mes nematėme, manome, kad ateities kultūros ir meno tarybų užduotis būtų pildyti tą istoriją kiek galima detaliau. O archyvą, kurį mes surinkome visus dokumentus, mes perduosime naujai išrinktai meno tarybai. Ir manome, kad ateityje galbūt geriausia, kad jis neatsitiktų į muziejus archyvus, tai būtų lengvai prieinama visiems besidomintiems šios tarybos veikla ir istorija. Ir paskutinis punktas, kuris
kurį mes norime įvardinti, tai yra nuo pirmosios savo Lietuvos dienos kultūros ir meno tarybos nusprendė dirbti be lyderių, nerinkti pirmininko, nes pagal galiojančius nuostatus tokį išsirinkti nėra būtina. Tiesą sakant, dirbant su savivaldybės atstovais, mes buvome sutikę labai dėl arogancijos, kad mes nelegalai, kad mes neteisingai viską darome, kad mes netaip viską suprantame. Bet tai sudarė galimybę visiems žmonėms dirbti savo iniciatyvą, tiek kas nori, tiek kiek nori prisidėti ir nelaukti nurodymų vienokio ar kitokio vadovo, kuris tarsi turėtų strateguoti visą šitą veiklą. Praktiškai mes išrinkti esame gana tipišką formą iš labai atsitiktinių galimybių, taip kaip įvyko bent prieš 2 metus. Taigi, mes nežiūrint to, kad iki šiol buvusių tarybų, galbūt netgi buvo reikalaujama, kad jos pačios vaikščiotų į savivaldybės koridoriais tam, kad legalizuoti, kad būtų patvirtinti, surinkti visi reikiami parašai, kad visus komitetus tam, kad būtų patvirtintas sąrašas savivaldybėje, nes be tokio patvirtinimo tarsi mes esame nelegalūs. Noriu pasakyti, kad visus vienus metus mūsų kadencijos mes dirbom kaip nelegalai ir praktiškai didžioji mūsų darbo dalis, ką mes nuveikėme, įskaitant darbą komisijose ir atsakymus, kuriuos gaudavom iš organizacijos, mes dirbome visiškai pilnavertiškai ir po to, kai buvom legalizuoti praktiškai, mes nesinorėjo dirbti, nes akivaizdu, kad legalizavimas gal todėl reikalingas miesto savivaldybei negu kultūros žmonėms. Nes kitaip galbūt tie sprendimai, kurie priima neįsitraukti meno tarybos žmonės į veiklą, yra galbūt pusiau legalūs. Meno tarybos nuomonė, mes patariame apie klausimus ir koks skirtumas, kaip su jais nesiskaito, ar legaliai, ar nelegaliai. Todėl, tuom ir pabaigiant, aš noriu dabar asmeniškai padėkoti savo kolegoms, kadangi buvo malonu dirbti su visais ir manau visi galėjom pagal savo sąžinę ir protą. O jeigu vieną kurio mažai turim, tai kompensuodavom kitus. Ką nuveikėm, padarėm ir apie tai visų akademijos taryba galėjo susipažinti mūsų dokumentais. Ir manau, kad visų ko nepadarėm, tai visų negalėjom padaryti. Ačiū Jums už dėmesį, prašau, kad šiek tiek išsiplėčiau.